man savanorystė yra prasmingas laikas, kurį praleidi ir per kurį pasikrauni labai daug pozityvios energijos. Nes savanoriaudamas tu duodi savo laiką, bet atgal gauni daug daugiau. Susitinki žmonės, kurių galbūt nebūtum sutikęs. Darai darbus, kurių šiaip gyvenime gal nedarytum. Nueini į tokias vietas, kur gal savo norų tikrai nebūtum sugalvojęs nueiti, va taip vidury darbo dienos į pelkę nueiti. Tai yra visų pirma labai daug pozityvaus laiko, labai daug pozityvos veiklos ir labai labai daug gera energetika, kurios pasikrauni ir po savanorystės iš tikrųjų jautiesi neatidavęs, bet praturtėjęs. Tai linkiu visiems, kas nebandė išbandyti savanorystę, pamatysi. Pabandžiu savanoriauti, nebegaliu sustoti. Savanorystė man yra mano gyvenimo įprasminimas, vienas iš būdų. Taipogi galimybė prisidėti prie pagalbos tiems, kam to reikia, žmonėms, planetai, aplinkiniams, visuomenei. Tai labai džiaugiamės, kai žmonės aukoja savo laiką, jėgas, bet tuo pačiu ir turi gerą laiką gamtoj, vat šviečiant saulėj, orui ir padeda statyti ir padaryti gana sunku, iš tikrųjų fiziškai labai sunku darbą, ten visokias nendrės grėbti šlapiom sąlygom, baraidyti iki kelių. Na, aš manau, tai čia yra pasiaukojimas, bet jis labai reikalingas, nes vienas dalykas čia mes taip ir žmonių sąmoningumą didinam, pats žmogus atėjęs į tą pelkę pagaliau suvokia, kodėl čia reikia vat vieną kokį medelį išpjauti, kitą palikti, kokia čia viso to prasmė, kokia idėja, kokia. Tai aš manau, savanoriškas atėjimas į pelkę tai yra visiškai naudingas tiek žmonėm, tiek gamtai. Aš manau, kad savanorystė neatsiejama kiekvieno iš mūsų gyvenimo dalis. Nors paroje yra 24 valandas, dažnai sakom, kad to laiko iš tikrųjų nėra daug, bet jeigu gerai pagalvosim ir tai tikslingai jį paskirstysim, tai laiko viskam tam, kam norim skirti, tikrai galim atrasti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pastaruosius 3 metus mes bent jau dalį ir savo darbo laiko ir asmeninio laiko skiriam būtent gražiam ir kilmingam tikslui. Noriu tikėti, kad šitas projektas ir toliau vystysis ir bus didelis ir tęsis dar daug. Švarus grožis, švarus vanduo. Jau 3 metai, jau drogas, Garnier, mes kuriame švarų grožį, švarų vandenį, darydami savanorystės projektus. Pirmais, antrais metais valėme ežerus, šiais metais pradėjome valyti pelkę, savanoriavome pelkėse. Manau, kad tai tik tai pradžia. Manau, kad bus dar ir 4, ir 5, ir 10 metai.